Lietuva kol kas Lenkijos pavyzdžių neseks. Visiškai nedraus įvažiuoti Rusijos ir Baltarusijos vilkikams. Lietuva yra šiek tiek išskirtinė dėl Kaliningrado tranzito. Bet, pasak vežėjų, šiose šalyse tebedirba pustrečio šimto Lietuvos logistikos įmonių. Per NATO viršūnių susitikimą bus atnaujintos patikros pasienyje su Lenkija ir Latvija. Naujasis Latvijos prezidentas, ilgametis užsienio reikalų ministras Edgaras Rinkevičius. Skraidyti virš didmiesčių oro balionai galės ir toliau, bet ribojimų bus daugiau. Optimistinių vertinimų, kad sumažės tik 50% skrydžių Vilniuje, o pesimistinių 70% gal ir daugiau. Labas vakaras, aš Jovita Vitkauskė, eteryje Panorama. Lenkijai įvedus visišką draudimą Rusijos ir Baltarusijos vilkikams patekti į šalį, Lietuva tokiu pavyzdžiu kol kas sekti neketina. Pasak susisiekimo ministro, Lietuva išskirtinė dėl Kaliningrado tranzito. Lietuvos vežėjai sako, kad jiems Rusija ir Baltarusija svarbios ne kaip prekybos rinkos, o kaip tranzitinės šalys. Linava skaičiuoja, kad šiose šalyse tebedirba apie 260 Lietuvos logistikos įmonių. Nuo rytojaus jokie sunkvežimiai, vilkikai, priekabos ir puspriekabės registruotos karą pradėjusioje Rusijoje ar agresiją palaikančioje Baltarusijoje į Lenkiją nepateks. Tai viena priemonių, kurios Lenkija ėmėsi Baltarusijoje įkalinus Lenkų aktyvistą, žurnalistą Andžejų Počobutą. Susisiekimo ministras Marius Kuodis sako, kad Lietuvoje tvarka itin nesiskiria, tai galioja išimtys. Vilkikams, rusiškams ir baltarusiškams įvykti Europos Sąjungoje yra apskritai uždrausta. Yra tam tikros išimtys tenai priekabom ir panašiai, tai galima sakyti, kad tvarka yra panaši, vienas dalykas. Tačiau ministras teigia, kad Lietuvoje visiško draudimo įvesti negalima. Lietuva yra šiek tiek išskirtinė dėl Kaliningrado tranzito. Ir šitoje vietoje pas mus tas leidimas yra, tai yra europinis reguliavimas, europinis susitarimas. Ką mes šiuo metu darome, mes stebime situaciją ir nebus poveikio, neigiamo poveikio mūsų pasieniui. Lietuvos vežėjai sako, poveikis bus. Negalėdami vykti per Lenkiją, kroviniai bus vežami per Lietuvą. Lietuvoje padaugės tranzitinių krovinių, kurie vykdys Lenkijos vežėjai, kurie veš per Baltarusijos Lietuvos pasienį arba per Latvijos Baltarusijos pasienį ir važiuos į Vakarų Europą. Vežėjai teigia, kad tokių sankcijų, kaip dabar įveda Lenkija, galėtų imtis nebent visa Europos Sąjunga. Jie taip pat ragina įvertinti galimus padarinius. Čia būtų, sakykime, uždaryta ne tik, kad rinka turbūt dėl galimų veidrodinių sankcijų iš Rusijos ar Baltarusijos pusės mums patekti, tarkime, Vidurinę Aziją. Tiek Rusija, tiek Baltarusija mums yra reikalinga šiandienai ne kaip prekybinės partnerės, o kaip tranzito šalis, per kurias mes patenkame į tą pačią Kazachstano rinką. Linava skaičiuoja, kad Rusijoje ir Baltarusijoje liko maždaug 5% vežėjų, arba 260 įmonių. Pasak Linavos vadovo, šioms įmonėms palikti rytų rinkas reikėtų valstybės pagalbos. Yra sunku jiems pereiti į Vakarų Europos rinką, kadangi tai yra senesnės transporto priemonės. Ir jos yra likusios, tai mes prašome, jeigu valstybė ir norėtų, kad tai pereitų irgi vakarų, kad padėtų tiems verslininkams smulkiems, šeimos verslams, kad padėtų įsigyjant naujesnės transporto priemonės. Finansinių nusikaltimų prevencijos ekspertas sako, kad veikia ir pavieniai šalių sprendimai. Kiekviena valstybė kuo griežčiau užtikrins to Rusijai apsunkinsim gyvenimą, o jeigu kalbėti iš Europos Sąjungos jau tokio kaip labiau regioninio mūsų visos Europos, tai manau, kad tos visos 27 šalys turėtų panašiai elgtis ir nedaryti išimčių. Vis dėlto nuo Petrausko apeiti sankcijas nėra itin sudėtinga. Jeigu ten uždrausta, pavyzdžiui, logistikos įmonėm iš Rusijos arba Baltarusijos vykti per Europos Sąjungos valstybės ten, ar kažkurią valstybę, tai paprasčiausiai gali nusamdyti automobilį ten kažkokį transportinį iš kitos šalies, ar tai Europos Sąjungos, ar iš kitos ir vežtos krovinius. Tai schemos paprastos, tai yra į tarp taško A ir taško B reikia įdėti tašką C. Pasak Petrausko, sankcijų apėjimus gali sustabdyti tik didelės baudos. Nusižengti anot jo turi būti per pavojinga ir per brangu.
Lietuvos savivaldybių asociacijos merai suvažiavime atsisakė valdybos siūlymo atsiprašyti visuomenės dėl neskaidrios išmokų vietos politikams tvarkos. Seime siūlomai tvarkai, pagal kurią tarybų nariai gautų fiksuotą atlyginimą, pritarė visi merai. Nuomonės išsiskiria dėl atlygio dydžio. Bet vieninga asociacija ir jos prezidento atžvilgiu į pareigas perrinktas Jonavos rajono meras Mindaugas Sinkevičius. Jis buvo vienintelis kandidatas. Praėjusią savaitę Mindaugas Sinkevičius tikino nežinantis, ar norėtų toliau vadovauti savivaldybių asociacijai. Šiandien dar prieš rinkimus jau žinojo. Taip, jeigu mano kandidatūra bus keliama, aš kandidatuosiu. Sinkevičiaus kandidatūra ne tik iškelta, ji buvo vienintelė. Užbalsavo 144 suvažiavimo dalyviai, vienas buvo prieš, susilaikė 11. Tokie rinkimai į skandalus įsivėlusiai savivaldai atrodo blogai, sako politologė Gabrielė Burbulytė. Demokratija, jinai vis tiek veikia tam tikrais principais ir vienas iš tų principų yra, kad vis tiek būtų pasirinkimo teisė. Tai bent 2, 3, 4 kandidatai, jeigu būtų, tai mes tikrai vertintume visą šitą procesą kaip labiau skaidresnį. Gal ne tiek dėl asociacijos prezidento rinkimų, bet žodis skaidrumas merų šiandien minėtas ne kartą. Aptarta ne tik Andriaus Tapino skaidrinam iniciatyva ir dėl jos pradėti teisėsaugos tyrimai, bet ir dėl galimo lėšų grobstimo Seime inicijuoti savivaldos įstatymų pakeitimai. Jais numatoma naikinti savivaldybių tarybų nariams skirtas kanceliarinės išlaidas ir numatyti mėnesinį atlyginimą, kuris sudarytų penktadalį mero algos. Ar 20% ar kažkoks kitoks procentas, tai tiesiog jau turėtų pasiskaičiuoti ir pagalvoti, kad būtų tas darbo užmokestis ir motyvuotas, ir jisai realus, ir jis nebūtų toksai, kad sakykim, per didelis. Aš manau, kad galbūt nelabai drąsų būtų diskutuoti dabar tarybos nariam po šitokio skandalo arba teikti, kad tai būtų per maža suma. Fiksuotam atlygiui merai pritarė, bet įsiskiria požiūriai dėl jų dydžio. Aš manau, kad tai yra per daug, kai tokiai nedideliai savivaldybei. Širvintose tarybos nariai iki šiol gaudavo apie 240 eurų su darbu susijusiams išlaidoms. Taigi merė skaičiuoja, kad penktadalis jos algos kiekvienam rajono politikui bus per didelė našta savivaldybės biudžetui. Dabar jūs įsivaizduokit, nuo Liepos 1 mums teks mokėti 630 eurų. Kas gali pasakyti, iš kuo tos pinigus nuimti? Iš socialinės srities, iš švietimo, iš mokyklų, iš lokopedų? Druskininkų meras sako, dabar tarybos nariams numatytos išmokų lubos – 290 eurų. Pagal Seimo siūlomą skaičiuoklę, Druskininkų politikai nuo Liepos turėtų gauti apie 640 eurų. O, tris kartus daugiau negu dabar mokėdavom. Išlaidavimas, baisus išlaidavimas. Perrinktas asociacijos prezidentas teigia, atlyginimų teisingumo ar proporcingumo klausimas išlieka. Bet pasak Sinkevičiaus, tai rodo, kad neadekvati yra ir merų atlyginimų skaičiuoklė. Jeigu pasižiūrėti į atlygį mano kolegos Valdo Benkunsko, jis turbūt uždirba 500 ar 600 eurų daugiau, tai nežinau, ar tai yra irgi korektiškai ir teisinga. Seime registruotos savivaldos įstatymo pataisos numato, kad priklausomai nuo savivaldybės gyventojų skaičiaus, vietos politikų algos viruotų nuo 600 iki 750 eurų. Už praleistus tarybos posėdžius atlyginimas būtų mažinamas. Kyjivas teigia, kad šiuo metu Rusijos teritorijoje priverstinai laikomi 27 tūkstančiai Ukrainos civilių. Pasak Ukrainos parlamento žmogaus teisų komisaro, nepasiekta jokios pažangos. Tačiau iš Rusijos teritorijų pavyko susigražinti daugiau nei 300 ten išvežtų vaikų. Tuo metu Rusija praneša apie naujus išpuolius savo teritorijoje. Naktį dronais pultos dvi naftos perdirbimo gamyklos ir Belgorodo sritis. Rusija kaltina Ukrainą. Ir nors Kyjivas atsakomybės neprisijima, Vokietijos vyriausybės atstovas teigia, kad tai būtų pateisinama, nes veiksmai yra savigina. Davai, ručki. Raz. Viena, o paskui antra rankytė. Taip, ramiu tonu, stengdamasi nesukelti vaikams panikos, Ukrainos policija evakuoja juos iš nuolat apšaudomo Niujorko, Donecko srityje. Ar čia rankinė ar žaislas? Čia rankinė, ten turiu mobilųjį. Teisingai, telefonas visada turi būti šalia. Ir aš turiu mobiliųjų su SIM kortele. Miestelis už mažiau nei pusė 100 km nuo Bachmuto, todėl judėti reikia greitai, teigia pareigūnai. Vieta nuolat apšaudoma.
Pačiame Bachmute likė 500 žmonių, teigia miesto meras. Ukrainos kariuomenė dalyjasi šiais vaizdais, kur, kaip teigiama, apšaudomos Rusijos pozicijos. Miestą Maskva sako užėmusi, Ukraina tokius teiginius atmeta. Tad paskutinio mėnesio Kremliaus dėmesys Kyvui. Vien šį mėnesį dronais ir raketomis sostinė atakuota bene 20 kartų. Tiesa, apie 90% jų numušta, o daugiau nei 500 dronų ir raketų, paleistų gegužę, žiniasklaidos skaičiavimais, Rusijai galėjo kainuoti arti 2 milijardų dolerių. Tačiau po vakarykščių dronų atakų šiandien dangus virš Ukrainos ramesnis. Sireno šalyje neįdėjo, nors atskiros sritys yra apšaudytos. Charkivo apylinkėse žuvo žmogus, o Zaporižio sritis atrodo taip. Čia mano vaikas, čia ji. Gegužės 21 dieną viskas buvo sunaikinta, 29-ąją ji mirė, jai buvo 55-eri. Я не жила, я мучилась. Aš negyvenu, jutau nenusakomą skausmą. Meldžiausi, kad Dievas mane pasiimtų, tai buvo siaubinga. Vėl neramu ir Rusijoje. Kameros fiksuoja liepsnojančią naftos perdirbimo gamyklą Krasnodaro srityje. Jis įkūrusi visai netoli didžiausių Rusijos naftos eksporto terminalų, teigiama, kad pulta dronais. Panašiai kaip ir vakar, Maskva, o išpoliai ekspertų teigimo sukėlė pro kremliškų veikėjų pasipiktinimą. Tiesa, pasak karo studijų instituto, piktinasi ne Maskvos sprendimu pradėti karo, o jos praėjusių metų pasitraukimu iš Kyvo, Černihivo ir Sumus ryčių, kai sostinės per 3 dienas užimti nepavyko. Už Vagner Vadeivos ir necenzūriniai žodžiai. Dėl dronų, kurie skraido virš Maskvos ir pačioje Maskvoje, smirdantis. Ką jūs darote? Jūs esate? Pakelkite savo. Išeikite iš biurų. Jūs esate gynybos ministerija. Jūs nieko nepadarėte, kad kažkas būtų pasiekta. Kaip po velnių leidžiate šiems dronams skristi į Maskvą? Nuotraukos ir iš Belgorodo, kur po oro smūgių vėl kaltinamas Kyvas. Pastarosiomis savaitėmis su Ukraina besiribojantis rytis patyrė 10 smūgių iš kitos sienos pusės. Jį bandys įsiveržti ir ginkluotos grupuotės. Oslen NATO užsienio reikalų ministrai aptarė pasiruošimą alijanso viršūnių susitikimui Vilniuje. Iki jo sąjungininkai vilėsi įtikinti Turkiją nebeprieštarauti Švedijos narystei NATO, kai Ukraina iš alijanso tikisi aiškios politinės žinios dėl narystės. Tiesiogiai kalbame su Osle dirbančiu vyresniuoju užsienio naujienų redaktoriumi Aurimu Piečiukaičiu. Labas vakaras, Aurimai. Sveiki. Tai, Aurimai, jeigu kalbame apie Ukrainos ateitį alijansą ir planus būtent NATO viršūnių susitikimui, ar labai skiriasi alijanso narių nuomonės? Na, į Ukrainą sutelktas dėmesys ir per NATO ministrų vakarienę, kuri vyksta už mano nugaros esančioje viduramžių pilyje. Prieš tą vakarienę ministrai pagerbė 2011 teroro išpolių Norvegijoje aukas. Kalbą sakė ir NATO generalinis sekretorius, beje taip pat kilęs iš Norvegijos, bet kalboje pabrėžęs, kad yra sąsaja tarp Breiviko įvykdyto išpolio ir Rusijos agresijos prieš Ukrainą. Esa, abiejais atvejais vykdomas išpolis prieš demokratiją, prieš demokratinės vertybės ir abiejais atvejais intencija yra ta pati, tai yra žudyti politiniais tikslais. Na, bet prieš tokią ataką Ukraina atsilaiko ir per Vilniaus viršūnių susitikimą iš alijanso tikisi aiškios politinės žinios dėl ateities alijanse, dėl galimybės tapti alijanso nare. Ukraina vilėsi aiškesnio pažado negu 2008-aisiais, kai buvo suteiktas toks aptakus pažadas, kad ateityje galiausiai Ukraina taps NATO nare, dabar tikimasi aiškaus politinio plano, tariame pavyzdžiui ir Baltijos šalis, bet vakarai yra atsargesni ir pavyzdžiui savo kalboje Slovakijoje šiandien Emanuelis Makronas tvirtino nemanantis, kad Vilniuje pavyks surasti konsensusą dėl Ukrainos narystės NATO. Užtat reikia galvoti apie alternatyvas, pavyzdžiui saugumo garantijas. Pasiklausykime, ką sakė Prancūzijos prezidentas. Per artimiausias savaitės iki Vilniaus viršūnių susitikimo vykstant kolektyvinėms diskusijoms esu už apčiuopiamas ir patikimas saugumo garantijas Ukrainai. Tam yra dvi priežastys. Ukraina gina Europą ir jai suteikia de facto saugumo garantijas. Antra, šiandien Ukraina labai apginkluota, taigi garantijos Ukrainai atitinka mūsų interesus. Tuo
Tokia Prancūzijos prezidento tezė iš esmės nėra nauja. Buvęs Amerikos valstybės sekretorius Henris Kissingeris visai neseniai panašiai kalbėjo, sakydamas, kad netgi Ukrainos narystė NATO galėtų būti naudinga Rusijai, kad dabar labai apginkluota Ukraina, tapusi NATO nare, negalėtų imtis vienašališkų žingsnių, būtų įpareigota, būtų atsakingesnė. Tai tos diskusijos vyksta ir kiek iš tikrųjų skiriasi valstybių pozicijos, galima bus pamatyti ir osle, kai kalbės ministrai. Visgi dar, Aurimai, iki Vilniaus viršūnių susitikimo viliamasi, kad aljansas pravers duris Švedijai. Kaip dabar vyksta derybos su Turkija? Derybos dabar turėtų įgauti šiek tiek įkvėpimo, dėl to, kad po Recepo Tayyipo Erdoano pergalės, iš esmės, pats klausimas nebeturi tokio politinio krūvio. Turkijos ministro čia šioje pilyje nėra ir jis negali girdėti viso choro ministrų kartojančio, kad dabar jau yra laikas praverti Švedijai duris. Ir prie to choro jungiasi ir Amerikos valstybės sekretorius. Pasiklausykime Antonis Blinkenas. Švedija visiškai pasiruošusi laikytis mūsų aljansą saistančių įsipareigojimų, taip pat ir penktojo straipsnio. Prisijungdama prie NATO, Švedija priims įsipareigojimus kiekvieno sąjungininko saugumui. Niekas tuo neturėtų abejoti. Ačiū, osle dirbantis vyresnysis užsienio naujienų redaktorius Aurimas Piečiukaitis. Kalbėjomės apie osle NATO užsienio reikalų ministrų aptartą pasiruošimą aljanso viršūnių susitikimui Vilniuje. Tęsiame panoramą. Vidaus reikalų ministerija siūlo per NATO viršūnių susitikimą pasienio kontrolės punktuose 7 paroms nuo Liepos 7 iki 13 dienos laikinai atkurti vidaus sienos kontrolę. Patikrinimus numatoma atnaujinti Šengeno erdvėj priklausančių valstybių keleiviams oro uostuose, keltuose, jūrų uostų pasienio kontrolės punktuose ir asmenims, kurie kirs sausumos sienos su Lenkija ir Latvija. Į pagalbą bus pasitelkiami muitinės pareigūnai, kariuomenė, šauliai, Latvijos, Lenkijos, Estijos, Moldovos pasieniečiai ir Europos sienų ir pakrančių apsaugos agentūros Frontex pajėgos. Tam dar turės pritarti vyriausybė. Įvertinus visą kontekstą, geopolitinę situaciją, tai, kad nelegali migracija, instrumentalizuota migracija nėra pasibaigusi ir visus kitus galimus scenarijus, mes priėmėm sprendimą siūlyti vyriausybei atstatyti vidinių sienų kontrolę nuo Liepos 7 iki Liepos 13 dienos. Transporto priemonės bus stabdomos pasirinktinai ir atliekama detalesnė kontrolė, kai, sakykime, arba keleivius, arba transporto priemonė atitinka tam tikrus kriterijus arba indikatorius. Kaip ir minėjau, pagrindinės dėmesys bus nukreipti į atvykstančių asmenų į transporto priemonių kontrolę. Tai galima sakyti, kad piliečiai, kurie išvyktų iš Lietuvos arba į Latviją, arba į Lenkiją, arba per oro, arba jūrų uostus, tą patikrinimą gali ir nepastebėti. Tiesiog bus stebimas srautas keleivių ir esant poreikio pareigūnai patikrins dokumentą. Tiesiog vienas iš pagrindinių reikalavimų vykstant per valstybės sieną turėti asmens tapatybės dokumentų. Latvijos parlamentas išrinko šalies prezidentą. Juo tapo 49-erių ilgametis užsienio reikalų ministras Edgaras Rinkevičius. Už jį pasisakė 52 parlamentarai, vienu daugiau nei reikia pergaliai. Visgi prireikė antrojo balsavimo, nes per pirmąjį parlamente ne vienas iš trijų kandidatų reikiamų balsų skaičiaus nesulaukė. Premjero Kiršienio Karinio partijos naujoji vienybė iškeltas Rinkevičius postą perims birželio pradžioje, kai baigsis dabartinio Latvijos prezidento Egilio Levito kadencija. Rinkevičius šalį atstovaus Liepą Vilniuje vykstančiame NATO viršūnių susitikime. Vyriausybė nuo Liepos pratėsė valstybės kompensacijas už gamtines dujas buitiniams vartotojams, tačiau jos bus mažesnės nei šiuo metu, o dujų kaina liks tokia pat. Tuo metu kompensacijų už elektrą antrąjį pusmetį atsisakyta, įvertinus sumažėjusias didmeninės elektros rinkos kainas ir antrojo šių metų pusmečio prognozes. Iki šiol moterys norinčios pasiais rašyti vyro pavardę, kuri baigtųsi raidę A, to padaryti negali. Kalbos komisija aiškina, kad norint keisti pavardžių rašybą, išimčiai patvirtinti reikalingi svarūs argumentai. Diskusija dėl pavardžių rašybos jau prasidėjo. Seime užregistruota atitinkamo įstatymo pataisa.
Žygimanto pavardė tokia pati kaip ir jo senelio ir baigėsi raidė A. Kai vilnietis susiruošė vesti, tikėjosi, kad ir jo išrinktoji gaus tokią pačią pavardę. Deja, civilinės metrikacijos skyriuje laukė nemalonis staigmena. Pasirodo, sutuoktinės pavardė laikantis nusistovėjusios tvarkos privalo baigtis arba raidė I arba galūnę ienį. Mes turim tokius akivaizdžius pavyzdžius kaip Šarka, Aušra, Valatka, Nausėda, Varkala ir kiek tik norit. Tos pavardės yra laikomos vyriškos darybos pavardėmis ir moterys, kurios tuokiasi su vyrais nešiojančiais šios pavardės, jo draudžiama turėti tokią pat pavardę kaip jų vyrai. Žygimanto šeima šią problemą sprendžia paprastai. Oficialiuose dokumentuose su žmona pavardės įrašė taip, kaip reikalauja tvarka, o visur kitur pora prisistato vienodą pavardę. Ir tokių, kaip Žygimantas, daug. Panašių nuospaudų turi ir žurnalisto Mindaugo brolio šeima. Kiekvienam modernesniam žmogui, jaunesniam žmogui, ypač moteriai, jaunai moteriai, na gražu būtų turėti pavardę Aušra. Tai tikrai labai gražiai skamba, bet deja vieninteliai du pasirinkimo variantai yra arba Aušrė, arba Aušrienė. Pripažinkime, Aušrė skamba tikrai ne taip grakščiai, tada teko rinktis Aušrienę, bet tikrai gana su liūdesiu teko rinktis. Civilinės metrikacijos specialistai sako, kad moterų norinčių įgyti sutuoktinio pavardę, kuri baigėsi raidė A, nėra daug. Tačiau tai nereiškia, kad tokio asmenvardžio moteris nenori. Mes išaiškiname, koks yra teisinis reglamentavimas, kad moteris po santokos gali pasirinkti pavardę su galūne E arba Enė, arba pasirinkti mergautinę pavardę. Ir jeigu su mūsų tokiu sprendimu nesutinka, tai turi teisę kreiptis į teismą. Bet šiai dienai mes nesame turėję teisminių bylų dėl tokių pavardžių formų, bent jau Vilniaus mieste. Kalbos komisija aiškina, kad pavardžių sudarimo sistema turi labai seną tradiciją, kuri ir diktuoja tvarką, jog vyro ir moters pavardės turi skirtis. Komisijos pirmininkė sako, kad pavardžių sudarimą galima pakeisti, numatant išimtis. Kai mes kalbame apie tokias pavardės kaip Aušra, Tyla, Razma, mes turime kitą išimtį ir štai siūlome dar vieną išimtį, kuri iš esmės netitinka esamos sistemos. Bet kurią sistemą galima keisti ir komisija tą supranta. Klausimas yra tik toks, ar mes turime pakankamai argumentų tam, kad tą sistemą keistume. Teisininkų nuomonė, valstybė per daug kišasi į piliečių asmeninį gyvenimą ir neleidžiant laisvai rinktis asmenvardžio, galbūt pažeidžia žmogaus teisės. Maža to, advokatas Aivaras Žilvinskas pavardžių sudarimą vadina patriarchališkumo liekana. Kalbininkai turi reguliuoti bendrinės kalbos normas ir gramatikos klausimus, o ten, kur yra susijęs su asmenvardžiais, tai yra visiškai nepolitinis ir neteisinis klausimas, tai yra žmogaus teisė, prigimtinė teisė būti pripažintam ir būti tokiam, koks esi. Pavardžių sudarimo sistemą imasi keisti Seimas. Laisvietė Ieva Pakarklytė įregistravo įstatymo pataisas dėl moteriškos pavardės su galūne A. Galima ir VLKK nutarimų spręsti ir ieškotų kitų būdų, kaip sudaryti vis tik tai dar vieną galimybę. Į jokių būdų nebus privaloma, tai tik tai turbūt pakankamai nedidelė dalis žmonių pasirinks, bet jie pasirinks ir jiems tas klausimas nukristas rūpestis nuo jų galvos. Europos žmogaus teisų teismas nekartai yra pasisakęs, kad asmens tapatybė asmenvardžiai yra neliečiami. Keletą kartų dėl asmenvardžių rašybos nutarimus yra teikęs ir Konstitucinis teismas. Po pusmetį trukusių diskusijų dėl oro balionų skrydžių Vilniuje pasiektas kompromisas. Balionai galės kilti, tačiau oreiviams teks laikytis griežtų taisyklių, kurios įsigalios nuo rytojaus. Nauja tvarka galios pusantro mėnesio, o liepa taisyklės bus peržiūrimos, atsižvelgiant į tai, kaip jomis pavyko vadovautis. Šis rytas buvo tobulas skrydžių oro balionu. Ir mes kaip visą laiką suplanavę, pasižiūrėjo prognozes, susikvietę keleivius, atvažiavom čia. Na ir skambinam leidimo. Skrydžių vadovas, kiek sužinojau, tai pamainos viršininkas, nusprendė, kad mums vis dėlto tų 10 minučių nepakaks. Sako, na, kuriam čia 20 minučių reikia. Nepaisant to, kad netgi naujose taisyklėse mes esame įsipareigoję ir apsvarstę ir sužiūrėję, kad per 15 minučių net ir 14 balionų grupė gali užimti nurodytą aukštį. Oreivystės centro pilotas instruktorius Giedrius Leškevičius sako, jau šįryt susidūrė su gerokai griežtesnėmis taisyklėmis oreiviams, nors jos galioti pradės tik rytoj. Laisvių nebeturime tiek, kiek turėjome anksčiau.
Ir mano optimistiniu vertinimu, kad sumažės tik 50% skrydžių Vilniuje, o pesimistiniu 70% gal ir daugiau. Praėjus kelioms valandoms Vingio parke vėl pučiami balionai, tik jie nesiruošia kilti. Susisiekimo ministras, oro navigacijos vadovas ir oreiviai pristato naujas taisykles. Pernai oro navigacijos brandinti planai iš vis uždrausti skrydžius virš Vilniaus realybę nevirto. Nuo rytojaus griežtėja tvarka dėl aukščio krypčių įvairiausi draudimai, ypač ten, kur leidžiasi lėktuvai. Dėliojame įvairias schemas, įvairių procedūrų pakeitimus, diskutavome, vertinome, kas saugai yra kritiška, kas kur galima tam tikrų dalykų padaryti. Ir gimė taisyklės. Ir dar kartą noriu tik tai pabrėžti, kad tolstant balionams mes neįvedėm jokių papildomų reikalavimų. Priežastis dėl griežtų tvarkų – skrydžių saugumas, esą noras, kad oro uostuose būtų daugiau lėktuvų. Pasak susisiekimo ministro, dabar dar bandoma sureguliuoti žemutinę oro erdvę. Žemutinė oro erdvė svarbu sureguliuoti dėl to, kad dronai galėtų skraidyti, nes dabar drono tu negali pakelti bet kur, o mes jau kalbam ir apie krovininius dronus. Iki Liepos vidurio naujosios taisyklės bus išbandomos, o tada peržiūrimos. Pasak Giedriaus Leškevičiaus, įdomu, kaip bus traktuojami žemai ir aukštai esančių vėjų skirtumai. Pavyzdžiui, žemai esantis vėjas gali netitikti skrydžio reikalavimu, nors viršuje situacija būtų priešinga, bet gali būti ir atvirkščias scenarijus. O kaip tada traktuosim, kas padarė pažeidimą? Mes kilom pagal prietaisus, tai, ką jie sako, bet šiuo atveju oro navigacija niekiek neatsižvelgia į tai, ką mes matome, nes nėra sertifikuotų prietaisų. Pranešama, kad skrydžiai oro balionu bus visiškai uždrausti prieš ir per NATO viršūnių susitikimą Lietuvoje. Jungtinių valstijų kongresas pradeda lenktynes su laiku. Imsis balsuoti dėl kompromiso, kuris dviejams metams pakeltų šalies skolos limitą. Iždį prognozuojant, kad jau pirmadienį Amerika gali nebeturėti lėšų savo finansiniams įsipareigojimams. LRT korespondento Augustino Šemelio reportažas iš Vašingtono. Šiomis dienomis tai ko gero svarbiausias kabinetas Amerikoje. Atstovų rūmų lyderio Kevino Makarčio. Jį kongreso koridoriais dabar persekioja kamerų būrys. Ir klausimai. Ar jam pavyks išlaikyti trapią atstovų rūmų kontrolę? Įtikinti respublikonus palaikyti su prezidentu sutartą kompromisą. Nesu tikras, ko visi norėjo. Negalėjome gauti visko, ko norėjome. Nes dalis respublikonų Makarčio susitarimą su prezidentu laiko išdavystę. Sako blogas kompromisas. Grupelė dešiniausių respublikonų kongresmenų susirinkusi prie Kapitolijaus laiptų grasina destabilizuoti valdančiąją daugumą. Ant šios grupelės paramos laikosi trapi respublikonų dauguma atstovų rūmuose. Šie ir kiti kongresmenai kategoriškai priešinsis susitarimui ir mes padarysime viską mūsų galioje, kad jį sustabdytume. Jų nuomonė Makartis mainais už skolos limito pakelimą iš demokratų neišsireikalavo pakankamo biudžeto išlaidų mažinimo. Susitarimą jie siekia skandinti, nors pirmadienį Amerikos iždas gali nebeturėti pakankamai pinigų. Ne vienas respublikonas neturėtų balsuoti už šį susitarimą, ne vienas. Vis dėlto ši grupelė atrodo izoliuota, respublikonų vadovybė vienijasi. Kompromisą gelbės ir trūkstamus balsus suteiks demokratai, nors ir per sukastus dantis. Skolos limitą paversdami ginklu, respublikonai kūrė precedentą, kuris mus persekios amžinai. Makartis pergalė užtikrintas. Priimsime didžiausią išlaidų sumažinimą Amerikos istorijoje. Kevinas Makartis tikina nepamiršęs Pentagono. Veteranams skirta daugiau ir gynybai daugiau. Bet iš Kyvo grįžęs Makarčio partietis senatorius Lindsey Grahamas sako, kad susitarimas skirs nacionaliniam saugumui. Pagal susitarimą kitą metą Amerikos gynybos biudžetas auks kiek daugiau nei 3%. Nusileis infliacijai, taigi faktiškai mažės. Ir karo Europoje, ir spartaus Kinijos karinės galios augimo metu. Šį vaizdo įrašą išleidęs Pentagonas sako, kad Kinijos naikintuvas praėjusią savaitę ėmėsi agresyvių manevrų prieš žvalgybinį amerikiečių orlaivį. Baltieji rūmai nekomentuoja, kokį poveikį susitarimas dėl biudžeto turės Ukrainos paramai. Paklaustas, ar metas Ukrainai siūsti ilgojo nuotolio raketas, prezidentas atsako. Tai nebėra aktualu. Ar tai reiškia, kad Baltieji rūmai keičia poziciją ir ilgojo nuotolio raketų siuntimo Ukrainai neatmeta, prezidento spaudos atstovė patikslinti atsisakė.
Baiminamiesi Vilniaus scenarijaus, kai buvo nukirstas ilgamžis ąžuolas, Anykštėnai stojo į kovą siekdami saugoti savo 100-metį ąžuolą. Šį jau buvo planuojama nukirsti, vykdant kelio rekonstrukcijos darbus, tačiau gyventojams pavyko jį saugoti. Kaip matom, visiškai sveikas. 100-metis ąžuolas, augantis šalia Anykščius ir Molėtus jungiančio kelio, šiomis dienomis tapo ne ką mažiau garsus nei nukirstas Vilniuje. Tik šį gyventojai suskubo išgelbėti, visiškai atsitiktinai sužinoja apie planuojamą jo kirtimą. Mum parašė vietos gyventojas Mindaugas, būtent pamatęs, kad vyks rekonstrukcija, jisai pagalvojo, kaip įdomu su tuo ąžuolu ir susiradęs dokumentus, na, pamatė, kad ąžuolas yra kelio rekonstrukcijai suprojektuotas, jog jo nebebus. Tiek vyras, tiek asociacija kreipėsi į automobilių kelių direkciją, tačiau atsakymo nesulaukė. Tuomet Anykštėnai susivienijo ir išsiuntė 100 prašymų išsaugoti ąžuolą. Pasak jų, medis ne tik netrukdo eismui, bet yra visiškai sveikas viso kaimo pasididžiavimas. Keista, kai valdžia priima tokius sprendimus, kažkaip nepagalvojus. Tai reikia palikti. Anykščių valdžia taip pat sako nesuprantanti, kodėl nuspręsta ąžuolą nukirsti. Labai keista pasidarė, kodėl jis 100 su virš metų stovėjo, niekam nekliuvo ir jį prisireikė pjauti tik dabar. Jeigu skėlė kažkuriuo metu tai grėsmė, tai skėlė galbūt visada. Lietuvos automobilių kelių direkcija visgi atsižvelgė į daugybę žmonių prašymą ir nusprendė ąžuolą išsaugoti. Šiuo metu projektuotojai jau tikslino kelio rekonstravimo projektą. Be to, nuo šiol žadama projektuojant kelius įvertinti ir žaliojo kurso aspektus. Ne tik tai prioritetas būtų taikomas eismo saugai, patogumui pačio kelio, bet būtent, kad ir aplinkosaugos šiuo atveju irgi labai svarbu ir įsaugant šiuo atveju ir paveldą ir užtikrinant, kad tas žalesis kursas ir toliau sėkmingai vystytųsi. Aš tikiuosi, kad tai taps sėkmės istorija ir precedentas visai kitokiai kelių direkcijos politikai, o iki tol tai mes ne vieną kartą taip lakstėm ir į Pakruojį, ir į Zarasus, ir į Klaipėdą ir reikėdavo visuomeniai mobilizuotis, kad išsaugotų pavienius medžius. Vieni teisės aktai saugo, kiti suteikia leidimus kirsti ąžuolus. Atsižvelgianti tai, Gyvo žalio asociacija kartu su gamtininkais ėmėsi iniciatyvos pasiekti, kad ąžuolams būtų suteiktas nacionalinio medžio apsaugos statusas. Dabar metas dienos temai, po kurios dar rodysime. Nacionalinis dramos teatras sezoną baigė spektakliu pagal Franco Kafkos Metamorfozę. Festivalis Nerki teatras šiemet žiūrovus kviečia pasinerti į garsą. Sveiki, dienos temoje, ko liberalų sąjūdžio vicepirmininkas tikisi iš konservatorių partijos pirmininko ir kaip atrodo valdančiosios koalicijos ateitis. Su mumis studijoje Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų partijos politikos komiteto pirmininkas Mindaugas Lingė ir nuotoliniu būdu pokalbėje dalyvauja liberalų sąjūdžio pirmininkės pavaduotojas ir Seimo liberalų frakcijos vadovas Eugenijus Gentvilas. Sveiki, pone Gentvilai. Rytoj yra paskutinė diena, kai laukiate atsakymo iš Gabrieliaus Landsbergio. Kokio norėtumėte, jeigu tikitės jos sulaukti? Kažkaip pateikiama viskas tarsi koks ultimatumas. Nei tai paskutinė diena, nei kas. Aš tiesiog norėčiau, kad pradėtų bendrauti koalicijos partneriai, pradedant nuo to, kad skelbt pirmalaikių rinkimų iniciatyvą, po to išvadinti visus vadimis, tai nesiveliant į praeitį, aš nelaikau to ultimatumo, tik noriu pasakyti, aš savo teises ginsiu, kokiom priemonėm palikite man spręsti, kai visi savivaldybių tarybų nariai pavadinti kaip labai neskaidriai lėšas, kanceliarinės lėšas naudoja žmonės, įskaitant ir mane, kaip buvusiai ir mero ir savivaldybės tarybos nari, aš žinau, kad aš jų negaudau, tų kanceliarinių išmokų, tai aš prašau pateikti įrodymus, dokumentus ir sumas, kurias aš esu neteisėtai gavęs. Tai jeigu to nebus pateikta, aš pasilieku savo visas teises ir manau, kad kiekvienas žmogus turi kovoti už savo garbę, orumą. Ir nepaisant to, kokie koalicijos partnerių santykiai būtų, na, neturėtų taip niekas švaistytis kaltinimais. Gražų įdomų žingsnį padarė
konservatoriai, kai paskui išplatino buvusių tarybos narių sąrašą, bet tik nuo 15 metų. Tai štai supras, Gentvilo ten nėra. Taip, Gentvilas buvo praėjusiame tūkstantmetyje ir šio tūkstantmečio pradžioje tarybos narys ir meras. Tai, bet tas neteičia esmės. Visi tarybų nariai iš pat pradžių buvo pavadinti, neskaidriai naudoja lėšas, tai aš tarptų žmonių nesu. Ką turit galvoje, kai sakote, pasiliekate teisės gintis arba kažkaip kitaip kažką veikti? Ko jūs ketinate imtis, jeigu svarstote imtis? Kodėl aš televizijos eteryje turėčiau atskleidinėti? Na, aš netmetu visokių galimybių, tos galimybės yra labai įvairios, įskaitant ir teisinės procedūros. Man pinigų iš Gabrieliaus Landsbergio tikrai nereikia, kaip man nereikėjo kanceliarinių išmokų, aš nekalbėčiau ir apie kokias nors kompensacijas finansinės, tai ne čia esmė. Negali šitai būti, kad vienas politikas valdančiosios koalicijos didžiosios partijos pirmininkas leidžia savo šitaip taškyti seidėmis ant kolegų, buvusių tarybos narių. Man niekada niekas nieko neprikaišėjo, jokie auditai nepareikalavo, jokios kontrolės komisijos nepareikalavo pateikti dokumentus, nes aš jų tiesiog neturiu, nes aš tiesiog niekada nesugavęs kanceliarinių išmokų. Kalbant apie parlamentinės išmokas, kurias Gabrielius Landsbergis taip pat mini kaip leistas, išleistas COVID-o karantino metu didesnės už iki tol buvusiais metais. Mano tos karantino laikotarpio išleistos sumos yra mažesnės Seime negu ankstesniais metais. Vėl aš turėčiau jo paklausti ir paklausiu, prašome pateikti neteisėtai, nepagristai gautų lėšų sąmatas ir sumas. Ir pabaigai aš gal tik pasakysiu, šių metų pirmo ketvirčio parlamentarų sąraše aš esu 125 vietoje pagal išlaidas. Nors gyvenu ne Vilniaus centre, gyvenu Klaipėdoje ir man į darbą reikia atvažiuoti, tai aš tik 125. Tai gal tegul atsargiau savo liežuvį lanksto Lietuvos diplomatijos šefas, mūsų koalicijos partneris. Pone Lingė, kaip atrodo koalicija, kurios partnerių santykius visuomenė, skaitant ir žurnalistus, bando išsiaiškinti štai tai tokiais viešais būdais, nes kitaip nelabai išeina suprasti, kas vyksta ir tarp koalicijos partnerių ir pačioje jūsų partijoje? Na, matyt, pati situacija yra neįlinė ir na, norėtųsi tų formatų kitokių matyti, kur yra santykiai aiškinamasi. Tai ar tai vietoje etikos komisijų gal konstruktyviau būtų na, Seimo bufetas, ar vienas kitas kabinetas, ar dar kokia graži gamtoji vieta susitikus ir išsiaiškinus. Ir tie formatai būdavo palaikomi. Ir visus klausimus koalicija na, turėdavo ir rutininius, pirmadieninius susitikimus išspręsdavo ir matyt, na, nebuvo jokių bėdų. Bet na, turbūt nereikėtų, gal ir kyla pagunda, paversti diskusiją labai asmenišką ir eiti per emocijas, bet tai neturėtų uždengti na, esmės, dėl ko visa tai kyla. O kilo tai ir nenorint paneigti arba sumenkinti tos problemos sistematiškumo masto, tai ką daro Andrius Tapinas savo iniciatyva skaidrindamas savivaldybių tarybas, taip yra atskleista sisteminė bėda. Ir na, galime visai bandyti nukreipti dėmesį, na, kad kažkaip tai kitur fokusą perkelti, bet turbūt problema yra išliekanti didelė Lietuvos pasitikėjimo politinė sistema apskritai. Mes neturim skandinaviško standarto, kada mūsų visuomenė pasitikėtų išrinktomis institucijomis demokratinėmis 50, 60, 70 procentų visuomenės. Tai visos mūsų išeičių krizės, na, išeitis iš krizių, na, jos nebūtinai laikomas, kad čia gali būti kažkoks standarto pavyzdys, ar, na, dažniausiai mes sudėtingoms problemams bandom ieškoti labai lengvų sprendimų. Pudros ar kažkokios kosmetikos ne, šiuo atveju na, tikrai neužteks. Neužteks pasakyti, kad na, ir dabar matome, kad pats standartas dėl būtent savivaldos skirtų išlaidų ir atskaitos čekiukų tų vadinamų, na, jisai sunkiai formuojamas ir sunku rasti tą standartą. Bet kaip atrodo valdančioji koalicija? Valdančioji koalicija netrodo gerai, tai suprantame, kad na, tos nuomonės, pirmiausia tai, kad vyksta diskusija aštresnė,
didesnė viešumoje, be bejonės nepriduoda konstruktyvumo, kalbant apie tuos klausimus, dėl kurių ir buvo suburta ta koalicija. Taip, situacija privertė vėl nupūsti dulkes nuo sutarties, pasižiūrėti ją, kokie ten punktai yra, tai yra sveikas pratimas, ir jeigu žiūrėti į dalykinę pusę, tai ta koalicijos sutartis, na, jau labai turi nemažai punktų įgyvendintų ir gal atnaujinimas kažkoks taip pat, jisai turėtų tam tikrą prasmę pasižiūrėti, bet tai, na, tai yra tolimesni matyti etapai. Kalbant apie tai, kas stengiasi arba nesistengia nukreipti dėmesį nuo kanceliarinių ir kitų išmokų klausimas savivaldybėse, tai ir pirmalaikiai rinkimai gali taip atrodyti, nes paaiškinkite, prašau, kaip pirmalaikiai rinkimai gali padėti rinkėjui apsispręsti, už ką balsuoti, jeigu iki jų nebūtų baigti iki teisminiai tyrimai ten, kurie yra pradėti, ir nebūtų aišku, kurie iš tikrųjų gali pagrįsti tas išlaidas, kurie galų gale politikai tų išlaidų apskritai neėmė. Kaip čia gali padėti spręsti krizę pirmalaikį rinkimai? Nu, tai pirmalaikį matyti rinkimai būtų pirmiausia testas ir pačiom politiniam bendruomenėm, kokiais principais yra sudarinėjami sąrašai, kokios iškeliamos temos diskusijoms, kaip vyksta debatai su visuomenė ir ar visuomenė, na, būtų kritiška ir šią temą statytų į pirmasis gretas aptarinėti, kaip, na, yra, koks yra skaidrumo standartas, koks turi būti moralės standartas tai politikoje. Tai jeigu visuomenė nestatytų į pirmąją vietą, tai klausimas nebeliktų toks svarbus, koks buvo iš pradžių ir dėl ko kilo visa šita maišalinė. Bet išeičių turbūt tokių paprastų ir lengvų nėra. Vat ką ir parodome, kad, na, va šitoje vietoje atrodo, kad trys skirtingi ministrai, trys skirtingi reagavimo būdai ir, na, ir vėl mes neturime turbūt to suvokimo ir supratimo, kuris tas standartas yra teisingiausias. Vieniems nepatinka ne vienas būdas, kitiems, va, pasako pavyzdys, gražino, pasiskaičiavo, vat yra, prezidentui pasirodo toks būdas vis dėlto netinka. Tai toks skaidrumo standarto pasirodo mes, na, negalime kaip politinių skirtingų institucijų atstovai tarp savęs išsiaiškinti, todėl kad nėra aiškaus arbitro, prie kurio, na, nebūtų galima, iš kurio, taip, kuriam taip pat nebūtų galima iškelti tam tikrų klausimų susijusių su tais pačiais skaidrumo ar įvairiausių, na, lėšų, viešųjų lėšų ar netgi privačiųjų naudojimo, kur, na, tie klausimai nebūtinai buvo atsakyti iš ankstesnių ir įvairių politinių kampanijų. Tai, man atrodo, kadangi tai palietė sistemiškai labai daug institucijų, nariai yra buvę tarybų nariai, taip, negalima visų vienodai vertinti, bet, na, negalime ir paversti Seimo nuolatinę tokią būseną, kada paaiškėjus vienam ar kitam savivaldybės tarybos nariui, na, vėl mes matytume. Dabar girdime, kad ministrams tarsi norima kelti aukštesnius politinius ir moralinius reikalavimus negu kitiems politikams. Tai yra, čia šiaip turbūt yra ydinga sistema, nes visa ir teismų praktika, ir įstatyminė bazė kalba apskritai apie bendrą standartą politikams, vienodą standartą. Bet dabar rodo, norima paversti, kad tai yra vyriausybės problema, va, trys ministrai įsisprendžia ir tarsi problemos nėra. Bet čia, turbūt yra... nuo pageidautojų požiūrio. Pone Gentvilai, ar būtų sprendima, ar jūs žinote kokį gerą sprendimą, kuris galėtų tikti visiems, nežinau, visų ministrų galima suspendavimas, palaukti, kol bus baigti tyrimai ir bent jau surinkta informacija ir tada leisti žmonėm balsuojant spręsti, ar jiems užtenka tos informacijos ar ne? Kitaip negali tariant... būti kolektyvinės atsakomybės principo, negali būti. Tie, kurie dirbo savivaldybių tarybose, jie turi atsiskaityti, jeigu jie eina šiandien politinės pareigas. Ir aš irgi štai atsiskaitinėjau tokiu būdu, apie kurį jau anksčiau kalbėjome. O dabar paleisti visą Seimą dėl to, kad ten daug buvusių savivaldybių tarybų narių, nutraukti vyriausybės veiklą dėl to, kad ten yra buvusių savivaldybių tarybų narių, tai yra kolektyvinės atsakomybės principo dėgymas demokratinėje visuomenėje. Man tie dalykai niekaip nesutampa galai. Aš manau ir su Mindaugu sutinku, koalicija daug darbų padarė, koalicija galėtų dirbti, tik tais reikia šnekėtis, bet jeigu nesišnekama su koalicija apie tai, kad planuojama pasiūlyti pirmalaikius rinkimus, tai visi supranta, kad to bendravimo nebuvo. Pirmadieniniai susitikimai be išimties buvo Viktorijos Čmilytės Nilsen iniciatyva kviečiami jos kabinete aptarti einamiesiams savaitės darbotvarkės klausimams, antradienio, ketvirtadienio posėdžiams. Strateginiais klausimais dėja pasigedome bet kokių iniciatyvų, na ir vienas iš strateginių klausimų paleisti šitą Seimą, taip pat nuskambėjo televizijos eteryje, mum koalicijos partneriam nieko nežinant. Mano dar pirma žinutė Gabrieliui buvo visiškai pozityvi, kad apie vyriausybę galėtumėm kalbėti, apie Seimą ne. Tai vietoje to, kad susitiktumėm pasikalbėti, kaip Mindaugas sako, bufete,
tai pasirodo esame vadys, nes esame buvę savivaldybių tarybų nariai. Tai dėja, yra silpstanti koalicija, bet dar tikrai stenkime ką nors padaryti. Bet jeigu yra noras paleisti ir Seimą, ir vyriausybę, tuo pačiu ir koaliciją, tai atleisti tačiau nebe mano problema, o didžiausios partijos noras viską ištaškyti iš šonus. Turite dar laiko iki birželio pabaigos susitikti arba kabinetuose, arba Seimo kavinėje. Dėkui Mindaugui Lingiai ir Eugenijui Gentvilui. Dėkui, kad žiūrėjot. Toliau Panorama. Iki. Nacionalinis dramos teatras sezoną baigė premjera Metamorfozė. Spektaklį pagal rašytojo Franco Kafkos kūrybą stato vienas ryškiausių Europos teatro kūrėjų, pastaruoju metu Berlyne kuriantis režisierius Oliveris Frilyčius. Režisierius Oliveris Frilyčius Franco Kafkos kūrybą teatro pastatymui renkasi ne pirmą kartą. Sako, šis pastatymas pagal jo Metamorfozę trečiasis bandymas perkelti ir interpretuoti Kafkos idėjas teatro scenoje. Režisierius pasakojo, šis konkretus kūrinys apie žmogaus virsmą vabalu patraukė filosofinę prasme. Tai kūrinys apie nužmogėjimą, empatiją ir apie žmogaus nesugebėjimą mąstyti apie už jį patį svarbesnius dalykus. Šis kūrinys kalba apie transformaciją, o aš statydamas spektaklį stengiuosi kalbėti apie save. Kaip pasikeičiau, žvelgiu į tai, ką įprastai kūriau teatre iki šiol ir ką dabar darau. Tai labai skirtingi dalykai, skirtingas požiūris ir raiška. Pasak režisieriaus Metamorfozėje, Kafka neanalizuoja žmogus virsmo priežasčių. Jam svarbu tyrinėti, kaip ši transformacija paveikia jo šeimos narius. Spektaklyje režisierius neatpasakoja Kafkos kūrinio siužeto. Jam įdomus kylantis konfliktai, itin tinkantys teatrui. Kūrinyje yra dramatinis konfliktas, pirmiausia, pagrindinio personažo Gregoro Zamzos. Egzistenciniu lygiu, nuėjęs miegoti kaip žmogus, jis prabunda vabalu. Tai, kaip jį priima šeima, sukuria daug erdvės skirtingiems konfliktams. Kafkos metaforos yra labai įdomios, stengiausi palikti kuo daugiau erdvės žiūrovų interpretacijai. Man tai labai svarbu, kad žiūrovai įsitrauktų. Pasak režisieriaus, teatras visuomet turi atspindėti gyvenimo realybę, tačiau režisieriaus pasirinkimas – kaip? Ar priešintis, konfliktuoti, kovoti ar pasiduoti? Užuot reaguodamas į netikėtus sunkumus, žmogus stresuotų ar jį surakintų paralyžius. Geriau tyrinėtų laiką ir aplinką, atsakytų į kylančius klausimus. Nesu jaunas, man 46, nežinau, kiek man dar liko. Visas egzistencinės baimės ir baimės, kurios mane lydi gyvenime, panikos atakos, manau, tam reikia priešintis. Spektaklyje vaidina 10 aktorių. Režisierius sako siekęs, kad visi veiktų kaip vienis. Spektaklio Metamorfozė premjera šį vakar. Premjeriniai spektakliai bus rodomi ir birželio 1, 2 bei 3 dienomis. Kaune prasidėjo tarptautinis festivalis Nerk į teatrą. Šiais metais jis teminis. Festivalio renginiai žiūrovus skatins pasinerti į garsą. ...35 atlikėjai, 50 plastikinių puodelių ir keli buteliai vandens, kurie gyva garso skulptūrą. Taip Kauno nacionalinio dramos teatro prieigose festivalį Nerk į teatrą pradėjo vokiečių menininkų trupės kartu su Miko Petrausko scenos menų mokykla parengtas pasirodymas Fontanas. Pasirodymo idėja pasitelkiant žmonės sukurti fontano įvaizdį, kai vanduo cirkuliuoja tarp atlikėjų. Galima stebėti, kaip didelėje grupėje vyksta vandens dalybos. Pasitelkti daiktai labai įprasti. Visų namuose turimi plastikiniai puodeliai. Jie nėra gražūs, bet kartu primena mums daiktus, kuriuos išmetame. Jis kuriamas tekančio vandens garsas. Garsas šiais metais tapo pagrindiniu 13-ąjį kartą rengiamo festivalio akcentu. Organizatoriai, pasitelkdami neįprastas priemonės, kviečia tyrinėti, kaip skirtingai garsas virsta į muziką, pasirodymą, personažą. To garso reikia tikėtis labai netikėto, įdomaus, nes viso festivalio idėja yra rasti garso, kur mes paprastai net negalvojam, kad jį galima rasti. Tai daugelis spektaklių yra sukurti, naudojant tokias netikėtas priemonės, kaip akmenis, bažnyčios varpus, medžius, plastikinius puodelius, vandenį. Kas kitoje pusėje?
šnipštelėjo Rosideris. Didžiojoje scenoje festivalio premjera – kompozitoriaus ir režisieriaus Arturo Bumšteino spektaklis Trečiasis tūkstantmetis. Pjesėje pasakojama apie ateitį, kurioje ribojama gyvenamojo ploto erdvė. Norma – vos 3 kvadratiniai metrai. Garsą režisierius naudoja kaip scenografijos elementą. Naudojant Sauliaus Čiučelio balsą, jį taip išplėsti, taip preparuoti erdvę, taip balsu apsupti klausytoją, tokią nedidelę savotišką garso kupolą. Tai galima sakyti, kad aš garsu, balso garsu sukuriu tam tikrą pridėtinę erdvės architektūrą. Iš viso festivalio Nerk į teatrą programoje 6 garso spektakliai, performansai. Juos atliks garso menininkai iš Vokietijos, Austrijos, Škotijos, Lietuvos. Rengiama apie 40 skirtingų praktinių užsiėmimų. Organizuojam dirbtuves nuo pačių mažiausių. Tai yra dirbtuves kūdikėliam iki pačių vyriausių. Kauno nacionalinėme dramos teatre rengiamas festivalis Nerk į teatrą tęsis iki šeštadienio. Panoramą su sporto pranešimais tęsia Dovilė Šeduikytė, o portale LRT LT apie laisvas dienas per menstruacijas. Nesutariama, kas už tokias laisvas dienas turėtų sumokėti. Gero vakaro. Labas vakaras. Prognozes mėgstantis neigti Virginijų Šeškus pateikė dar vieną staigmeną. Jo treniruojama Jonavos IBET ekipa Panevėžyje 89-80 nugalėjo Lietkabelį ir LKL bronzinėje serijoje iki 3 pergalių pirmauja 1-0. Svečiai pirmavo praktiškai